paprašyčiau. Prašau. Skapula ir klavikulum sudaro mobilią plokštumą, per kurią laisvai tekantis limfos skystis susijungia su pažasties limfmazgiais. Taip, taip, taip. Bet aš rengiuosi labai svarbiam egzaminui. Rytoj, Epi, gal aš galėčiau išjungti galų gale? Skap... Skap... Taip, o kodėl tu nesimokai iš gyvo kūno? Štai čia yra klavikulum, o štai čia skapula. Nemanai, kad nesuprantu, ko sieki. Kaip tai suprasti? Tu galvoji tik apie ištvirkavimą, ar ne? Tau tik cypintis, klykintis, kutentis ir kedentis apatiniuose. Brangusis, aš esu kvalifikuota seselė ir tik... Tu visai nenori, kad aš tapčiau gydytoju, tiesa? Warrenai, palisėk, išgerk puodelį kakavos. Tu tiesiog pavydi. Nori, kad likčiau apsiseilėje sanitaras, ar ne? Netiesa. Nemeluok. Aš nemeluoju. Būsiu gydytojas, būsiu. Warrenai, kodėl atsisakai mano pagalbos? Man nereikia kvailos neužaugos pagalbos. Man nereikia tų knygų. Man nereikia to katino. Tavęs man irgi nereikia. Efi, aš nebenoriu gyventi. Efi, tu tik susijaudinai. Žinau, kaip tu jautiesi. Jaučiuosi. Taip, jaučiuosi. Iš kur tu gali žinoti, kaip aš jaučiuosi? Tu daktaras meilės kūjis. Tu ištvirkusi su pavusi nupiepusi žiurkė. Tavo jausmų skalė sviruoja taip meilės bolingerio butelaičiai, papų ir trišliavos. Pem paliko mane, o ne. Pem mane metė, išgrėžusi naudą, kaip seną taloną ir širdį man skauda. Vyras išmežė mane iš namų, kaip kiemsargis šuo, aš be kaulo kenčiu. Meilė vėžys, ėda dūšės skaniai, o aistra baisesni už cianidą nuodai. Jei tau atrodo, kad kažką pamilai, nelauk ir užkrimsk kokio dusto sočiai. Niekink, išniekink, prispjaudyk į košę. Apgauki, daužyki, vis tiek tau dėkosiu. Viską iškesiu, nebijau aš kančių. Tik mylėki, brangusis, nesakyk nemiliu. Tik mylėki, brangusis, nesakyk nemiliu. Richardai, ne. Bet Efi. O ne, negalima. Aš ištekėjusi moteris. O tu vedęs vyras. Bet Efi. Ak, Richardai. Bent kartą gyvenime tu kažką pamilai. Nenusviesk savo meilės. Tai bumerangas, kuris gali niekada nesugrįžti. Ak, Efi. Tu teisi. Žinau. Nėra kada gaišti, Džordžai, reikia skubiai surasti vaistus, kol dar nevėlu. Pasakyk A. Ble. A. Ble. Ble. O dieve, būtent to aš ir bijojau. Tu jau pasiekei dvokiančio šikšnos sparnio stadiją. Ne. O taip, liga sparčiai vystosi. Tikriausiai vemsiu. O dieve, tai vėl prasideda. Džordžai, ką tu jauti, pasakyk simptomus. Trokštų įbesti iltis ir čiulpti. Kraujo. Degu kraujas lėsi laisvai. Liaukis, Džordžai, aš tavo gydytojas. Žinau, ko noriu, Rėjau. Žinai, ko man reikia.
Džordžai, netikiu, kad blogų įpročių negalima atsikratyti. Tiek to. Še. Puikus mišinukas. Šiek tiek įžulokas, bet puikiai tiktų su subrendusiu čederio sūriu. Džordžai, eik šiandien. Gerai, gal turi šaldytuvę dar? Nekvailiok, Džordžai. Dabar užsimerk. Ar skaudės, Rėjau? Pasitikėk manimi, aš tavo gydytojas. Tikiu, Rėjau. Tikiu.